Antra. Antra, gerai. Gerai. Kalbamės su Stasė Statkevičienė. Pranculytė. Pranculytė. Rugpjūčio 2 dieną 1979 metais Čikagoje. Tinley Park. Tinley Park. Pone Statkevičienė, norėčiau trumpai susipažinti, iš kur jūs esat kilusi, kada gimėte, kur augote, kur mokslus ėjote. Gimiau Okolico Malavianai, taip vadinama Okolico, bet ne derevinė. Tada tais laikais buvo Okolica į derevinę. Okolicai tai buvo bajorai gyvena tenai. Bogužai tokie, miniotai, plesniai. Tai tas mužikas buvo plesnys. Paskiaus... Ar čia Lietuvoje ar Rusijoje? Lietuvoje. Aha. Ir mokslus ėjau. Ir, reiškia, iš pat pradžios įstojau į Dorpatą, į akušerių felčerių mokyklą. Akušerių mokykla buvo. Užbaigus tą mokyklą, paskiaus matau, kad dar mergaitė buvau, kad iš manęs visi jokėsi, aš pirmutinė pamačiau, kaip gimda moteris, tai nuėjau į išvietę, verkiau ir prašiau Dievo, kad ta neskaitytų už nuodėmę. Buvo aš nežinojau, nemačiau, visai kitoniškai mes buvom auklėjami. Paskiaus, reiškia, kada jau aš baigiau Dorpatį, akušerių mokyklą, baisi jokinga, žinot, atsimenu, profesorius Michnovas buvo. Ir jis aiškina apie tas visas gimdyvės ir viską, aš jam rusiškai atsakau, tada rusų kalba buvo. Господин профессор, я не понимаю, что это значит рождать. Я это не имею понятия. Садись, деточка, Исмансака. А после приходи ко мне в кабинет, я тебе разъясню. Ką tas reiškia lietuviškai? Lietuviškai, tai reiškia, vaikeli, tu sėsk. O kaip reiškia, užsibaigs šitą pamoką, aš tavį... Reiškia, paskaita, aš tau visai paaiškysiu. Nu, svarbiausia, jis man aiškina, kad, kaip aš sakiau, kad kurica ne ptica, a košvorka ne divica. Tai aš šitą nesupratau žodžių, kas tas yra. Tai reiškia, lietuviškai išvertus, višta ne paukštis, o kušerė ne mergaitė, ne kalta mergaitė, reiškia. Aš tos nesupratau, tai jis man tada paaiškina. Katrais metais esate gimusi? Tai dešimtais tūkstantį. Palaukite. Ne, to jau anksčiau, nes jis man pirmai sakė, kad jūs 87 metų. Ja, tai dabar atskaičiuokit. Tai praeitam šimtantį. Ja. Ir dešimto vasario, kur buvo vardas Stanislava, jis Scholastika. Ir aš pakrikštyto buvau tais vardais. Mano krikšto tėvas buvo kuningas Žitkevičius ir grafinė Zubova. Tai krikšto tėvai. O ta apylinkė, iš kurios jūs kilusi prie... Malavienai, netoli Šiaulių. O, dabar aišku. Netoli Šiaulių, jisai Okolica Malavianai taip vadydavosi. Mat mes rusų laikais dar. Tai gal jūs dvare augote? No, ne dvare. Tėvas buvo mano, reiškia, metėžė sukilimą, kada buvo. Ir jisai... 63 metų? No, aš nebeatsimenu tus metus, kada. Tik žinau, kad tėvas mano buvo jau senas. Ir jisai, reiškia, turėjo eiti į kariuomenę. Kad neiti į kariuomenę, jis įstoja pas kuningą Tomkevičių kaip lekajus. Jį pasamdė, o jis ėjo į universitetą dar, reiškia, mokytis ką tenai. Kaip lekajus, kadangi kunigų tarnus į kunigus į kariuomenį neėmė rusų laikais tada. Bet tėvas vis dėlto netapo kunigų, nes šeimas no, laukyti. No, jis apsivedė Kiršinaitę iš Šapnagių kaimą, irgi netoli Malavieno. Ir vertėsi ūkininkystę? Ne, jis buvo kaip advokatas. Kaip advokatas buvo, bet kada
jau mano brolis užbaigė, dar jis buvo gyvas. Ir sako, tu buvo išung advokatis, o aš ai tikras advokatas. Galiu ir į tribunolą stoti ir visur, tai jau čia lietuviškais laikais buvo. Tai katram mieste, reiškia, jisai tas pareigas ėjo, kur jūs augote? Šiauliuose. Ir jis buvo Šiauliuose, tokie šūnų advokatai Gricevičius buvo, paskiaus buvo šitas, kaip tas, nu, prancūlis buvo tas advokatas, tada buvo tas generolo Karvelio tėvas, taip ta, visi ties prašymai rašydavo šitam, kaip tam, pas Karvelį Karčiamoj. Pas tą generolo Karvelio tėvą. Jis turėjo Karčiamą. O kiek jūs šeimoje augote? Šeši. Mergaitės ar berniukai? Pirmutinis berniuka, mergaitė mirė. Antra aš. Trečias buvo majoras Jonas. Po Jonu palauk, kad neatsimirinčiau. Jonas, Gustavas, Antanas, Juozas ir sesuo Stefanija. Dabar tais laikais mergaitės leisti į mokslus juk nebuvo įprasta. Kaip išėjo, kad jūs ėjote į mokslus? O užtat, kad tėvas buvo šūnų advokatis, advokatas, jau jis tas, žinot, viską žinoja ir jis vertė mūsų visus mokytis. Nį vieną nepaliko ūkį. Motina sėdėjo ūkį, motina lietuviškai tik tai kalbėjo, lenkiškai nekalbėjo, tai šitą, kaip šitą, susamdė visokius tarnas lenkės, žinot, ir tos lenkės pradėjo iš motinas tyčiotis. Kada tėvas atvažiavo į kaimą pasižiūrėti, kaip motina gyvena, tai tėvas motina klausė, Izidože, povedz mne, co to znači pocelui v dupą? Jie nemokėjo lenkiškai, o tos mergaitės, ką tik ką nepasaka tos reiškia, to jau tokį žodžiais atsaka. Tai tada tėvas paėmė visus ir išvarė tas visas mergas. Ir pasamdė lietuvaitės? Pasamdė vieną lietuvaitę, į kad jis sektų viską. Ką tos lenkės kitos, kurios sakė, aš nekalta, aš nesakiau, ir taip toliau, ir todėl pasamdė vieną, kad jis viską pranešinėtų. O jisai dirba šitam, kaip tam, Šiauliuose, atvažiuodavo vakare. Tai tais laikais nebuvo mada lietuviškai kalbėti, turbūt šviesuomeniai lenkiškai arba rusiškai kalbėjo. Lenkiškai arba rusiškai. Tik tada toks buvo, daugiausiai rusiškai. O jūsų tėvas turbūt gerai? Lenkas buvo. Lenkas. Lenkas, bet kada jam reikėjo nupirkti ūkimą, tada šitie dvarnikai neturėjo mužiką tiesos pirkti ūkį. Sakyti nuo savo bajuristės. Tai irgi į chamą pradėjo vadyti. Nemanykit, kad tai buvo toks tai tėvo mano pasakojimas. Nu, jį paskiaus, galėt įsivaizduoti savo šitą. Tėvas tada motiną parsivežė į miestą, pastatė namą mieste ir šitą visus vaikus liepė eiti mokslą, kad koks nors tenai chamas jos nevaldytų. O kokią kalbą tada jūs šeimoje kalbėdavot su tėvu ir motina? Žinot, vaikai tarp savis pradeda lenkiškai kalbėti. Tėvas ateina, a tu nemoki lietuviškai, motina nemoka lietuviškai, ta lenkiškai gerai, tai kalbėjo visą laiką lietuviškai. Tėvas turėjo, taip sakyti, prisitaikyti prie motinos, bet motina paskiau išmoka, kad jis žargoniškai kalbėjo, bet kalbėjo lenkiškai jo. Bet visien tai nuostabu, nes vis daug žmonių, reiškia, spirdavo, kad lenkiškai kalbėta. Jūsų tėvas gal buvo išimtis tą prasme? Nu, gal dėl to, kad jisai visuomet šitą proferansus į visokius ten kitokius lošimus su kuningais lošė. Ir tada kuningas Tomkevičius buvo, reiškia, klebonas Šiauliuose. Nu, tai tenai jie visuomet šitą vintą, tą, reiškia, proferansą ten jau toj klebonijai visuomet loždavo. Kai tik tai nėra kokio kuningo, tai jau imdavo tėvą. Skambidavo, atvažiuok į lošimą.